komentaras būtų toks paprastas, kartais krepšinis yra paprastas, reikia pataikyti skylę. Ir žinojom, kokie yra dzūkai, žinojom, kaip jie žaidžia gynyboje, žinojom, kokie jie agresyvūs ir kartais, kaip pasakyti, nešvarus būna gynyboje, tai ir spaudžiasi po krepšiu ir mes tą žinojom ir metėm, bandėm tritaškiais pramušti ir tas nepavyko, nepataikėm. Kiti rodikliai kaip ir neblogi, gynyba tokia pusė velnio, galiu sakyti, buvo ten tokių žioplų klaidų, bet tas ir lėmė tas mūsų nepataikymas. Du keliniai užstrigom, 11 ir 12 taškų trečiam ir antram keliniai, tai tragedija. Varžovai karts nuo karto tą zonos gynybą pritaikydavo, išmuždavo tai išvežiu, ar kaip sekėsi tvarkytis? Jo, buvo porą kartų, kad išmušo, atsistojo zoną, kartais jie imituodavo zoną ir sustodavo asmeniškai, tai šitas reguliavom, porą kartų buvo, kad išmušo. Varžovai daug taškų rinkosi per priekinę liniją, čia buvo didžiausia problema gynyboje? Jo, mūsų didžiausia buvo problema, mūsų tie dideli yra tokie mažesni, liaunesni, kaip sakyti, ne? Tai tie tvirtesni tokie ir susimėtė jie savo tos metimus. Turime šiokią tokią tą problemėlę, bet tikrai ne dėl to laimėjo. Mes turim kažkaip geriau polime susidaryti ir ar kartais netgi perskubėdavom. Polime, jeigu gerai supratau, pagrindinė mintis buvo išplėsti aikštę ir kad aukšti žmonės atakotų iš tolimo nuotolio? Taip, žaisti greitai, išplėsti aikštę, jeigu žaisi su Dzūkija pozicinį žaidimą, bus negerai. Bandėm greitą bėgti, perskubėjom, aišku, jauna komanda, perskubėjom kažkur, bandėm vėl stabdyti žaidimą, nu, tiesiog, sunkiai pataikėm. Turbūt tas kovingumas, kova iki paskutinių rungtynių sekundžių yra pozityvus dalykas po šių rungtynių, taip? Jo, iš tikrųjų, aš džiaugiuosi savo vyrais, iš tikrųjų, jie daug stengiasi, dirba, aišku, kartais tų emocijų rodo per daug. Reikėtų ramesniem būti, dar trūksta tos patirties, bet kovingumo jie turi, nėra taip, kad gaunam ir nuleidžia galvas, tiesiog einam iki galo dirbam. Trumpas komentaras, aišku, nežinojom, kaip atrodysim, nes senokai nežaidėm, bet daugmaž esu patenkintas rungtynė, mums reikėjo pergalės, gražios, negražios, sunkios, lengvos, bet pergalės, ką mes ir iškovojome, o šiaip apie patį žaidimą, tai pirmoji pusė darėm tokių taktinių klaidų, daug ėjom ten dvigubint, kur mes tų momentų nedirbome. Čia buvo atsarginiai momentai, jeigu reikės, bet ten nereikėjo niekur dvigubint, iš to prasileidom taškus. O šiaip antroji pusė susitvarkėm daugiau gynyboje, aišku, gale paleidom tritaškius metimus vėlgi iš žinomų situacijų. Kažkiek sekundės dalim vėlavom, negavo įsimesti, bet įtampą atlaikėm ir patenkinti pergalę. Kiek prieš rungtynės buvo akcentuojamas tas žaidimas per priekinę liniją, čia Pukaičio Lapetos išnaudojimas? Akcentavom, ne visą laiką pavyko kaip ir gerai įvedėm, bet ne visą laiką pavyko jam gerai užbaigti. Nes žinom, kad Durhamą reiktų pagazinti, kartą gal ir kelis kartus pagazinti, ne pro šalį būtų, nes mėgsta reaguoti į apgulingus judesius, o metė taip. Nu, gavo geroj vietoj, paprasti metimai, paprasti stogai, Durhamo stogai, kurios gausi, jeigu nepagazdinsi, nepabandysi bent jau. Didžiausia problema buvo tas varžovo aktyvumas, presingas? Nu, kad nebuvo, aš nežinau, pro to kolo neturiu, bet mes ant to klaidų nepadarėme, kaip ir. Nežinau, kiek klaidų padarėm, bet manau, iki 10 gal kažkur, tai maždaug taip, tai nėra labai daug, nežinau, mergaitė, ten matau, protokolą atnešė, bet nesvarbu. Esmė, kad kažkiek tik tai, kad sutrumpino mūsų atakas, reikėjo žaisti trumpas situacijas. Kokių mažų galbūt detalių pritruko rungtynių pabaigoje, kad jas užsidarytume šiek tiek anksčiau, atrodo jau plus 10, bet vis vat tos vienos kitos atakos atrodo trūksta? Aš manau, kokias trys atakos buvo ant greito polimo, kur galėjom susistabdyti ir įžaisti kamuolį ilgiau, baigti normaliai. Arba pabaigti jau bent tas atakas, kur gavom stogą, prametėm, kažkur tai įlipom ten, kur nereikėjo įlipti, kaip sako, į medį. Nu, galėjom ramiau sužaisti ir ramiau baigti.